Kas atvedė čia? Atvedė čia. Tai jau galima sakyti, trečią kartą susitikimas su Leonora. Pirmą kartą buvo Londone, antrą kartą Ibizoje prieš 5 mėnesius. Trečias kartas čia. Tai pirmas kartas atvedė irgi toks nepasitenkinimas, savim pyktis. Buvau vienose atostogose ir jaučiu, kad man jau jos nebeteikė jokio malonumo. Atostogos turi būti smagios, malonios. O buvau visiškai pasimetus, susigūžus, pikta. Ir taip kontaktavau Leonorą. O paskui vienas gyvenimo įvykis sukrėtė ir teko atvažiuoti į vizą. Ten labai gavau daug patirties tam prieš 5 mėnesius retrytą. O čia jau šitas retrytas toks atėjo su iš noro, ne iš skausmo, ne iš kažko, bet iš noro tiesiog pabūti, atsipalaiduoti, suprasti, daugiau įsisavinti tas žinias. Taip. Kokią save išsiveši šį kartą iš čia? Dar už 2 dienų 30, bet išsivešiu save daug lengvesnę, švaresnę, blaivę. Protė, čia va, laisva, man laisva buvo svarbiausia, ko aš atvažiavau ir gavau aš ją. Bet aišku, ta laisvė tik stiprės, jinai platės, dar daug juodo, ilgo darbo su savim, kad tą grinai visišką laisvą pajus. Ką tau reiškia kelionė į save? Geras klausimas. Kelionė į save. Tai galiausiai savęs sutikimas ir pasakė, žinai, ai, čia ašgi, čia tikrai aš, labas, sveika gyva, jo, sveika grįžus, nes kažkur tai jinai buvo anksčiau, bet dingo. Tai ta kelionė į save tokia labai graži pradžia. Toksai pradžia ir tuo pačiu testinumas, tai čia tikrai nebaigtis, čia turbūt niekad nebus tos baigties. Atradau supratimą, ką reiškia. Pirmas kartas, tai kai tu atvažiuoji, nežinai, ko tu čia tikiesi, tu apsiskaitai, tu apsižiūri, tu atrodo, kad tu žinai, ką tu čia gausi, tu nieko nežinai, tai iš pradžio išvažiuoji sutrikus ir nežinai, ką tu gavai. Nei ko tu čia atvažiavai, toks būna labai didelis supurtimas tavo galvoje. O paskui va šitas antras pakartojimas, man visą laiką kaip žmogų reikia išsisavinti žinias, antrą kartą pakartot, kaip antrą pamoką išmok. Ir tada ateina toks supratimas, tokia ramybė ir sėdi ir tikrai toksai kažką tokio dar palieki čia, ko nepalikai pirmą kartą, bet tas tokia... Ramybė.